sakė. Surengė švarkelis, triukė, kambinzonas. Kad tik nebūtų šalta, nes dirbsime šiandien visą mielą dieną iki pat vakaro, laukė kiek spėjo ir panašiai, todėl reikėjo daug prisirengti. Dabar yra 7 valandos ryto. Triukai, turime nastąją dieną. Jūs mėgaujatės tuo, ką šiandien nufumavau, jį kažką labai nufumuosiu. Bet ir savo pačią dieną, vis tiek, nuveikite kažką ypatingo. Aš per šiandien padirbsiu ir padėsiu savo tėčiu, todėl nežinau, čia irgi toks kaip geras darbas, tai va draugai. Pradedam savo dieną, pradedam šitą epizodą ir susitiksime dienos bėgiai. Atrodo, ar gerai, ar blogai, bet taip jau yra. 8 valandą vakarą. Manulis yra. O, kiek daug garų. Kaip mažas vaikas. Iš dalies tikrai atsiprašau, bet gavosi taip, kaip gavosi. Tai nenorėjau, kad tai būtų, bet žinojau, kad taip atsitiks ir tai yra normalu. Tai va. Darbas praėjo visai neblogai. Tiem, kam įdomu, tai tiesiog pravedinėjom šildymą, ten dabar smėtėtis vyrną, aš ten jam padėjau, palaikinėjau, žodžiu, kaip pagalbininkas, labai ten rimtų dalykų nieko nedarėme, tikrai labai nepavargome, tai galbūt yra gerai. Padėjome tėčiui, tai yra svarbiausia, ir padarėme gerą darbą, tai yra tobula. Aš jaučiuosi bent jau tikrai gerai dėl to, kad tėčiu padirbau ir jam padėjau. Tai automatiškai šitas dalykas visas nukentėjo, bet kartais turi išlaikyti tą pusiausvyrą. Čia tas pats yra, kai turi mokslų studijas ar kažką tokio, sakykime, kai tu labiau atsiduodi studijom, nukentė epizodai. Kai tu atsiduodi šeimai, nukentė epizodai, kai tu atsiduodi epizodam, nukentė visi tie dalykai. Nu šeima dažniausiai ne, bet supranta tada visą esmę. Tai va. Ką man ta šviesa, mama įjungia ar kas šiandien jungia? Įdėklas iškrito. Šiandien kaip ir žadėjome, padarysime tokį paprastą dalyką kaip klausimai atsakymai. Nemėgstu šito dalyko daryti dėl to, kad žiūri lėjos pavadinimas ir daug kas daro, bet aš padarysiu viską šiek tiek kitaip. Nesakysiu, nerašysiu, kas uždavė klausimą ar kažkas tokio, tiesiog tos klausimus, kuriuos perskaičiau, į tuos taip gražiai ir atsakysiu. Pradedam nuo tokių lengvesnių klausimų, kas tau geriau sesė ar brolis, tai žinoma sesė. Tada kas tavęs filmavo sekmadienį, tai yra sesė. Kam koks vėjas. Akitsi savo kaip tiesų. Šiandien aplamai labai šalta. Tavo pažymiai, pažymių kaip ir neturiu, bet anksčiau buvo visai neblogi. O dabar į studijos vyksta, tai tikrai tų pažymių bent jau nežinau. Kiek žinau, iš programavimo laboratorinio 10 tikrai esu gavęs, o iš kitų irgi 10, kiek žinau, yra, 9 yra, bet daugiau kaip ir jokių kitų daugiau nežinau, nebent anglų dar kažkokie, bet nežinau tiksliai kokie yra įrašyti bent jau. Tai va, kodėl neieškai rėmėjų? Nelabai turiu atsakymą iš tikrųjų tokį klausimą, nes tiesiog nežinau, nu kaip man rasti tų rėmėjų. Ta prasme, rašyk kiekvienai kompanijai ir panašiai, galbūt esu tik su tavimi bendradarbiauti, bet kai tu tiesiog turi 3000 prenumeratorių, tu neturi jiems ko pasiūlyti, apart to, kad kiekvieną dieną 1000 peržiūrų ir daugiau. Kai visi kiti youtuberiai, kurie turi daugiau negu 10 tūkstančių, sakykim, prenumeratorių, gali pasiūlyti mažiausiai 20 tūkstančių peržiūrų. Vieną dieną vos ne, tai žinote, jiems tikrai geriau dirbti su tais, o ne su manimi, tai va. Todėl automatiškai net nebandau kažko tai įrodyti, nes tiesiog žinau, kad aš jiems nieko labai nesuteiksiu. Ir jie automatiškai man tada nieko labai nesuteiks, nu, nes koks yra tas gyvenimas, tai yra toji ta realybė, dėl to, kad nesvarbu, ką tu bedarysi, labiausiai yra skaičius, tai va. Nesvarbu, ar tu būsi, sakykim, labai talentingas, ar kažkas būtų, ar kažkas tokio, nesvarbu, bele kokios ir tie. Jei tavęs niekas nepastebės, jei tavęs niekas nematys, tai tu būsi niekas. Tai aš nesakau apie save to, kad aš tipovau čia, aš maladės ar kažkas tokio, o visi kiti tai palėvi, bet jie viską gauna, aš ne. Aš tikrai taip nekalbu, tikrai taip nesakau. Kas kiek ko gauna, tas to tikriausiai ir nusipelnė ir aš to tikiu ir viskas yra gerai ties. Tuo bent jau man, tikriausiai kitiems, tai va. Tai mus priveda prie kito klausimo. Jei nebūtum kelias dėlių vlogų, ar manai, kad būtum surinkęs tiek pat subscriberių, ar daugiau, ar mažiau, ar kažkas tokio. Tai va, manyčiau, būčiau nieko labai nesurinkęs. Kodėl taip yra? Todėl, kad aš kažkada kūriau tos video kas savaitę. Nekėjau apie vairius dalykus, kurie buvo visiškai neįdomus man ir kitiems. Plius tikriausiai kažkas kitas
nes jau buvo šnekėję tokius dalykus. Automatiškai kėliau kas savaitę, viskas buvo normaliai, paskui tiesiog atsivazdavo, nebe nesugalvoti daug idėjos, praleisdavo vieną kitą dieną, tai viskas tęsdavosi, tada bandydavau tiesiog kažkaip plėštis ir kažką nufilmuoti ir visiškai laiką neturėdavau tą kartą per savaitę nufilmuoti kažką tokio tipo wow. Automatiškai surinkau per metus tik 60 prenumeratorių, vėl sugalvojau susikurti naują kanalą ir pradėti daily vlogus ir iš jų biškį daugiau surinkau tų prenumeratorių vadinamų žmonių, kurie mane seka. Tada kažkaip atsirado laiko. Įdomiai skamba, kad savaitę niekad nerasdavau laiko, kiekvieną dieną randu laiko. Įdomiai. Taip vėsu. Taip jei nejudėčiau, tačiau iššalčiau neblogai. Kodėl pradėjai kurti epizodus? Apie šitą dalyką jau kalbėjau tikrai senai ir daug kartų kalbėjau, netiesioginės transliacijose pasakojau. Vienas dalykas buvo tas, kad tiesiog pamačiau, kad Lietuvoje to dalyko labai nėra. Ir nusprendžiau tai daryti. Tiesiog taip atėjo mintis, ai va, pradėk daryti vis tiek. Tu kuri nori kažką tai pasiekti, nori savo gyvenimą susijęti su šiais dalykais, bet kamerų bėjai. Tai bus geras dalykas tau, įgauti patirties ir panašiai. Ir tau žinoma tai patinka, visą laiką filmuoju, visą laiką bandi kažką kurti, tai plėskis, tobulėk ir pradėjau. Kaip reagavo artimieji, draugai ir panašiai tai, kad pradėjai kurti video? Tėvai reagavo paprastai, tėtis vienaip, mama kitaip, mama visą laiką priėmė, tėtis kaip visą laiką tėtis. Biškį spaudė apačion su savo kalbomis, bet nieko. Tikriausiai vis tiek abudu palaiko, nieko man blogo nesako. Vienas dalykas, kuris man padėjo, norėčiau įrodyti tėvams, kad tai, ką darau, yra labai nuostabu. Kai tiesiog visa mano mokykla mane žinojo ir sušuko tą frazę, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Per diplomų įteikimą. Kai tą frazę pasakė, buvo tiesiog wow. Ir manyčiau, tada tėtis pamatė ir visi kiti pamatė, kad tikrai tai, ką darau, yra kažkas tokio biškį kitokio ir tai yra gerai. Tai va. Draugai, kadangi draugų daug labai neturiu, tai draugiškai stumė, bet draugiškai ir palaikė. Draugai iš tikrųjų lieka draugais, kurie pasiekė draugiškai, bet visą laiką žino, kad į tau tai patinka, tu tai darysi ir tave palaikys. Simas visą laiką palaikė. Pats man sakė, kad tą epizodą pirmieji sako tikrai šūdinį buvo, bet sako dabar tikrai geri ir gero jūs nežiūrėti, todėl, aš žinau, tikrai nuostabu, kad tai draugai palaiko. Apažįstami, tos, kurios tiesiog žinai, tai fa, kad žinai, bet labai ten su jais nebendraujate, iš pradžių stumė, labai stipriai stumė, už akių daug kalbėjo blogų dalykų ir panašiai, bet aišku, tas gyvenimas, kad daug ko girdi, ko kartais nereikia, bet yra normalu. Bet su laiku visi priprato ir visiems pasidarė visiškai dzin, manyčiau, ir visiems tiesiog, koks skirtumas, tu tai darai, tai daryk. Aišku, dabar nežinau, ką jie jaučia ar kas kaip yra, tikriausiai visiems dzin ir viskas. Lemkai, man viskas vaidenasi, tikriausiai čia su šalima požymis. Paskutinį klausimą sakysime čia dėl to, kad telefonas baigėsi krauti ir blikstė nebeveikia. Ai, nieko čia bent jau šilta. Ar buvo kad nors kilus mintis mesti epizodus ir nebefilmuoti? Žinau. Tikrai nebesivelsiu daug į tai. Gal kada nors. Ačiū draugai, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu su kitais nuotykiais. Prenumeruokit, siekit savo svajonę, mylėkite save ir viskas. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Gyvenimas tikrai gražus. Tikrai gražus. Ir pabaigai atsiminkite, kad mes visą gyvenimą mokomės. Įgaudome tų gyvenimo pamokų ir kai darome klaidas, jos brangiai atsiperka, bet bent jau paskui viską geriau išmoksti ir žinai. Tai va, bye.